Sveiki, gyvi FM99 klausytojai. Studijoje prie mikrofono Eglė Malinauskienė. Šiandien labai džiaugiuosi. Studijoje esu ne viena. Studijoje viešia Alytaus regiono atliekų tvarkymo centro vadovas Algirdas Reipas. Labą dieną, Algirdai. Labą dieną. Labai malonu Jus matyti. Ir štai metai jau visai pabaiga. Aš tiesiog negaliu nepaklausti, kalbėdama apie tuos besibaigiančius metus. Kaipgi jie jums praeina, kaip sekėsi, kokių gal svarbiausių tokių akcentų per šios prabėgusius metus, nes jie tikrai labai tokie permainingi mums visiems ir turbūt ne tik kad mums, bet ir visam pasauliui. Kaip Alytaus regiono atliekų tvarkymo centre metai besibaigintys? Na, visom įmonėm matyt, šitie metai buvo toks išbandymų ir tvarumo toks išbandymas, ar įmonė gali dirbti, ar tokiom pasikeitusiam ekonominiam sąlygom galima suvesti tuos finansinius galus ir tas rizikas suvaldyti, kurios kyla. Na, iš tiesų, tai didžiulio matyt teko dalyvauti toj Ukrainos konflikto, kurie žmonės bėgo nuo jo ir aprūpinime, ir migracijos centro veikloje, ir po šiai dienai daugybė žmonių į mūsų tiko tiks centrą atvyksta ir gauna paramą. Tai mums buvo visiškai nauja veikla, kurios net neįsivaizdavom, kad galėtume ir čia galėtume išvystyti, kad žmonės atsilieptų, kad iš tiesų tokį srautą žmonių, kokį turim pas save, tai niekada net negalvojau, kad vat, kažkur už miesto atrodė visiškai nuošaliai, bet iš lūpų į lūpas žmonės dalinasi, važiuoja ir tikrai tie žmonėm, kuriem reikia paramos, ypatingai iš Ukrainos, ją tikiuosi randa. Na, kitas dalykas, tai aišku, didžiulė infliacija, didžiulis energetikos kainų šuolis, kuris atsirado ir čia matyt suveikėte mūsų, kad esam generuotojas energijos, kad visada troškom jo būti, kad buvo laikotarpis, kai tai buvo, na, iš dalies net nuostolinga, neapsimokėjo, tai bet vis tik ilgalaikiai ir perspektyvoje pasirodė, kad tai yra naudinga. Ir mums šiais metais padėjo labai sutaupyti ir praktiškai nepirkom elektros. Ir statom saulės energijos dar jėgainę papildomai, kad galėtume apsirūpinti nutolusius visus objektus. Na, be abejo, įmonėje brango visos kitos paslaugos. Tai reiškia ir atliekų surinkimo, ir visi privatūs paslaugų tiekėjai mes iš 8 milijonų apyvartos, kurią turime, apie 5 milijonus beveik perkame paslaugų. Tai praktiškai teko su visais tiekėjais per naują arba nutraukti kontraktus, per naują kontraktuoti, arba peržiūrėti sąlygas ir iš tiesų minimizuoti jų tuos norus didinti kainas, nes rinka labai buvo nusiteikusi, na, kad bent jau 40% visi didins paslaugų kainas. Na ir kadangi technologijos pas mus yra tokios modernios ir tie tiekėjai technologijų yra nutolę ir tos visos pasaulinės grandinės, inžinerinės įrangos, atsarginių dalių, na, yra sutrukinėję, tai irgi patyrėm milžiniškus iššūkius, kai reikia 4, 5 iki 8 mėnesių laukti sugedusios detalės. Tai reiškia, tada prasidėjo, kiek mes patys sugebam toj situacijoje išgyventi, taip. Pataisyti, išbūti kažkokiais sprendimais laikinais. Tai vat, pamatyti tą žmonių kompetenciją ir žatingumą. Įdomus metai buvo, bet kažin ar kuris norėtume juos vėl grįžti, būtent iš šiuos metus. Iš tiesų ir gerbiamas Algirdai, buvogi ir skatinami labai žmonės, tiesiog gyventojai, ar ne, kad taupimo sumetimais
Atsiprašau, galbūt galima būtų ten, na, atrodytų prie tokios smulkmenos staptelti, kad atsisakyti laiškų, ar ne, kad elektroniniu būdu galima būtų sąskaitas, ar žmonės, na, pasidavė tam pasiūlymui, ar iš tiesų į tą taupimą leidžiasi, ar vis dėl to net ir tas smulkus atrodytų momentas kaip laiškas, kuris realiai vis tiek sudaro nemažą dalį, kai jeigu daug žmonių ar ne laiškus popierinius gauna. Ar vis dėl to jie, na, mes esam tokie konservatyvūs ir tas inovatyvesnės erdvės nesileidžiam? Nu, mes esam tokie, kol nepamatom parašytą, taip. Tai kaip ir netikim, kad yra. Tai tokio proveržio didelio nepavyko iš tiesų padaryti, nors gauna žmonės ir lengvatas 5%, jeigu visa informacija yra savitarna, galima įeiti, visą informaciją gauti elektroniniu būdu, bet atsisakus sąskaitos, tai reiškia 5% sumažėja, nu, tai apie 5 eurai, na, tai vis tiek yra pinigai ir gamtos ištekliai taupome, nereikia spausdinti, nereikia popieriaus, nereikia. Bet kol kas tik apie 10% žmonių naudojasi tokią paslaugą. Ir nežinau, kokie tie sprendimai galėtų būti, bet matyti, kaip kitos įmonės Ignitis ar ten ir Telija ar kitos, reiškia, nuo jos priimė tokius griežtokus sprendimus, iš vis atsisakyti. Tiesiog nebesiųsti. Jo, nebesiųsti ir taip toliau, tai mes irgi siūlėm savivaldybėm, bet kol kas, na, mano, kad tikrai tas kontingentas, kad žmonės seni, kad nesinaudoja elektroniniam paslaugom, bet kai pagalvoji, kad kažkas tai anas paslaugas sutvarkė, tai vaikai ar kažkas tai, bet išleidžiam tikrai labai daug pinigų šitiem dalykam. Pašto išlaidos brango ten kartais. Ne. Taip, viskas brango iš tiesų. Ir na, būtų net neprotinga toliau mums, na, tiesiog siūsti tas sąskaitas, kurios, nu, nieko neduoda jos, nieko nepadeda ir nieko neįsprendžia. O kaip per tuos metus mums sekės, ar gerėjo situacija, sakykime, rūšiavimo, ar ne? Nes tikrai daug ir šviečiate, ir švietėte visuomenę, kaip svarbu rūšiuoti, kaip kam, kodėl tai reikalinga, priežastis vardėte, ir dėl maisto atliekų rūšiavimo, kodėl tai yra svarbu, ir dėl, na, iš tiesų, ar per tuos metus, kaip jūs matote, šiek tiek patobulėjom, nors į gerą pusę eina, nes tai irgi ištekliai, irgi taip pat. Aišku, tam tikrų mes turim savivaldybių užduotis, jos tai suformuoja įmonį savo lūkesčių raštu, ką mes turim padaryti, kiek sumažinti atliekų, kiek padidinti rūšiavimą, tai šiais metais pavyko sumažinti tiek, kiek buvo užsibrėžta ir buvo nurodyta ir mišrių atliekų kiekį ir šiaip rūšiavimą, bet toks keistas reiškinys, kad vis tik tai nesurinkome tiek maisto, kiek buvome planavę, bet mišrių atliekų sumažėjo. Tai va, tai dar svarstome, ar čia iš tiesų ta, kad mažinti maisto naudojimą, ne, kad taupiau, nu, tai gal čia dar va, kitas procesas įvyko, kad to išmetamo maisto kiekis, nu, labai sumažėjo. Matyt, pasijautė ta ekonominė situacija, žmonės pradėjo galvoti, o ar iš tiesų, na, man tiek reikia, ar tiek reikia pirkti. Aišku, neturim duomenų, kiek čia tas vartojimas maisto Lietuvoje pasikeitė mūsų regione, bet visumoje tai labai pasijautė tas aikštelių įrengimas prie daugiabučių. Tikrai pagerino rūšiavimą. Ir jeigu dabar jau pamatyt prie aikštelės numestų ten spintą ar lovą, jau yra retesnis. Jau retesnis. Dar nesakau, kad retenybė, ne, bet tai jau, nu, jau visiems riešt pradėjo akį. Tai buvom, nu, susitaikę, buvom su tuo, kad tai yra, nu, įprasta žmonių elgesys ir čia nieko mes nepadarysim ir čia niekas nepasikeis, bet pasirodo, gali pasikeisti ir mes gal kalbam ne tik Alytaus gyventojam, bet, pavyzdžiui, labai džiaugiamės už Druskininkus. Iš tiesų, Druskininkai ir Druskininkų savivaldybės požiūris ir gyventų, nu, iš tiesų kardinaliai pakeitė visą sistemą ir
Ir tie rangeriai, kurie dirba, kurie su gydyklom, su gamybinėm atliekom, su rūšiavimu. Iš tiesų mes ėmėmės šiais metais savo iniciatyvą pirkti rūšiavimo konteinerius, nelaukti, kol gamintojai importuotojai ten nupirks, kol ten su jais išsiginčysi arba išsitampysi, tai tiesiog aprūpinti visas įmonės konteineriais, pradėti rūšiuoti. Ir tas davė, na, iš tiesų, nu, tokius gerus rezultatus, kad nu, net patiem vat, smagu. Ir didžiausias pokytis šiais metais įvyko iš tiesų miestuose. Mhm. Druskinikos ir Alytų. Reiškia įmanoma. Jo, reiškia įmanoma, reiškia ir tie ir daugiabučiai, ir daugiabučių žmonės. Ir jau jie nori gražiau gyventi, jie nori, nenori gyventi tuose šiuklinuose, nešiojamo popieriaus kažkokios ar plastiko ten tokioje aplinkoje. Tai smagu. Bet, Algirdai, turbūt sutiksite, va, prieš šventinės laikotarpis yra tas, na, ta raudona zona, ar ne, kur atsirasdavo dažniausiai prie konteinerių visokių ten ir tų baldų ir daiktų, nes žmonės kažkaip va, tuo metu labai švarina namus, ar ne, ir stiklainių, ir ko tik ten atsiranda, ar ne, tas šventinis metas prieš kalėdas, ar ne, po švenčių. Kaip jūs matote dabar, ar yra ta tendencija, kad aplinkoje yra aplink konteinerius ir konteineriai pilni nesni ir žmonės daugiau iš tikrųjų neša, išneša, išmeta, išvalo, ar reikia atkreipti dėmesį, gal priminti, kur ten tie rūšiavimo centrai yra, kur galima priduoti didelių gabaritų, ar ne, ar yra, atsiranda šiais metais taip pat ši bėdelė? Na, nežinau, kiek žmonės šiais metais pasiryžę išleisti lėšų tam šventiniam laikotarpiui. Iš tiesų, būdavo taip, kad atsiranda kažkoks pinigėlis ten ar premijos prieš naujus metus ir žmonės nusiperka kažkokį na, didesnį daiktą. Taip. Tai man toks jausmas, kad šiais metais nu, tas procesas toks labai atsargiai žmonės leidžia tos pinigėlius ir ypač tas oras atšalo ir toks atrodo, kaip sustojo gyvybė. Mm-hmm. Nu, labai paveikia žmonių elgseną, tas sniegas, šalta, reiškia, tai, nu, manau, kad ir prekybininkai, ir mes pajutom, kad labai sumažėjo atliekų kiekis. Mhm. Tiesiog gal jis kaupiamas, gal ten namuose lieka, bet tas pojūtis yra, o jeigu kalbant apie pakuotas, tai žmonės jau kažkaip matyt pajuto, kad šitie konteineriai tikrai gali visas jas priimti, kad jos išvežamos, kad ir jau tokio mėtymo kažkokio aplink ten, nu, jo nėra taip, vienintelė liko problema, tai kartonai, ten tos didesnės tos dėžės, tai va, tai, bet jau ne tiek, kiek būdavo, aš manau. Mm. Kas svarbu priminti turbūt, kad visos kartono dėžės, tų pakuočių, ko padaugėja prieš šventes, nu, čia nori, nenori, taip atsitinka, ar ne, nemesti, negrūsti, po visą dėžę, ne? Nors tos ir landos nėra tokios labai didelės, turbūt specialiai padaryti taip ir neįmesi. Taip. Tai ką, su jas tiesiog plėšyti. Vienas dalykas suplėšyti, kitas dalykas nuvežti į rūšiavimo centrus, kurių tikrai daug yra. Ir nebūtinai ten tik vieną tą dėžę, bet tikrai ir šeimininkės dabar ir tas spintas peržiūrė ir tos rūbus iš tiesų labai daug tekstilės surenka. Labai daug ir tikrai jau geros ir žmonės tikrai atiduoda tvarkingus daiktus, galimus naudoti daiktus, taip kad... Ir tekstilės konteinerių padaugėjo gerokai. Jo, tiek, kiek pas mus jų yra, tai aš nežinau, ar Lietuvo iš viso, kur nors tiek yra rūšiavimo, tiek centrų. Tikrai? Tai be abejo, nes jeigu imant va, ten Kauną ar Vilnių, tai jie dar tik trečdalį miesto konteinerizavo. Mes visą regioną 100%. Visur, nesvarbu kaimas, ten miestelis, miestas didelis, visur yra tiek, kiek reikia, visur viskas yra pastatyta. Mm. Ir čia galėtume net ir grįžti prie tos temos pagalbos Ukraino žmonėms, ar net vykusiems į Lietuvą, kuriems reikia pagalbos, tai didelė dalimi juk ta pagalba ir atkeliauja iš tų tekstilės konteinerių, kur žmonės tvarkingai taip sudeda, ar ne, savo rūbus, tekstilės kažkokius. Ir atveža į tiko tikso centrą, irgi patys veža, daug žmonės veža ir
ypač kai mes paskelbėm, kad ten reikia indų, reikia kažkokių tai, nu, puodų ar dar kažko, tai vat, specifinių tokių dalykų, kur reikia kurianti žmogui. Mhm. Įsikurti, visa tai reikalinga, visi tie daiktai ir kas, būna sutvarkomi, išvalomi, atrušiuojami ir tiesiog duodami žmogui naudoti labai pagarbiai iš tikrųjų, ar ne? Taip, ir niekas jau ten nesigėdina, ar ten, kad tikrai žmonės ir pasiturintys ir atvažiuoja, ir jeigu ten jaučiasi, kad na, daug jau ukrainiečių ieško, patys nuomojasi būstus, patys kuriasi, patys jau tu savo gyvenimus tvarkosi. Nors reiktų nepalikti domien ir mūsų tautiečių, kurie gyvena, tikrai, kuriems reikia tos paramos ir tikrai visus skatinčiau, jeigu nenaudojat ten rūbų ar daikto 2 metus, tikrai jūs jo nenaudosit. Tikrai nenaudosit ir tiesiog tokius daiktus atiduokim kitiems žmonėms. Mhm. Net aš norėčiau pastebėti labai gražią šiais besibaigiančiais metais, na tokią socialinę akciją gal nepavadinčiau, tokį socialinį momentą gal internetinėje erdvėje buvo galima pamatyti, kaip jaunimas leidosi į tokią gerąją to žodžio prasme avantiūrą, parodydami, kad štai va, mainukas tiko tiks ar ne tie centrai, kokių yra gerų dalykų, jie rengėsi, demonstravo madas ir buvo galima matyti vairiose erdvėse. Jaunų žmonės besifotografuojančius, rodančius, kad žiūrėkite, tai anokie čia nesmagumas ar ne, tai yra labai smagu, kaip tik tas tvarumas toks, tausojimas gamtos. Ir net ir mūsų mieste tokie, na, žinomi žmonės, irgi leidosi į tai, parodydami, kad žiūrėkit, kokių gerų dalykų ir nereikia pirkti naujo, nereikia švaistyti, ar ne? Tai iš tiesų labai labai puikia iniciatyva. Na, daug matyt mes tų, ir patys dabar žmonės peržiūrė, kiek mums tų rūbų reikia, kiek jų reikia. Nes tai yra labai taršūs aplinkai, produktai, kadangi dažams plovimui didžiuliai ištekliai naudojami ir todėl kokybiški rūbai yra brangus. O kai mes norim daug, tada ieškom pigių, ir tada viską išmetam. Tiesiog išmetam, sudeginam. O išmest gaila, kai turi gerą daiktą, tai galima padovanoti, ar ne? Kągi, Algirdai, tikrai čia daug mes aptarėme labai tų dalykų. Dar klausimas. Štai žiema atkeliavo pas mus tokia tikrai labai žiemiška. Jau gal ilgėjomės ir tų pusnų, ir tų sniegų visų. Sakykit žmonėms, kurie atkeliauja, atvažiuoja su tom stambiom didelį mašinom iškrauti, išvalyti tų konteinerių. Ar kyla kažkokių problemų, sakykime, automobilių statymas, sniegai, neprivažiavimas, tie žiemos rūpesčiai, ar užgriuva ir jūs šiuo atveju? Na, iš esmės tai miestai ir savivaldybės labai rūpinasi dabar nuvalyti kelius, ar kad galėtų žmonės gauti paslaugas, ir mes patys teikiam Lazdijuose atliekus, kur pats sunkiausias rajonas, ir kadangi daug nutolusių žmonių, tai grafikai, aišku, suyra ten ir taip toliau, bet taip sakykim, kad tragiška situacija, tikrai negalima sakyti. Galbūt toks užmirštas dalykas, kai perka miesto priežiūrą savivaldybės, na, šaligatvių priežiūrą, kaip ir, nu, savaime supranta, bet kad nuvalyti prie aikštelių sniegą, kad nuo pačių konteinerių nubraukti sniegą, tai na, va, tokios paslaugos nenupirkamos. Tai tiesiog teko šiais metais kaip ekstra paslaugas su savivaldybėm žiūrėti papildomai kvadratai, papildomi šaligatviai, na, kad žmonės į kitų konteinerių daitų, nu, kad nebūtų taip, kad šaligatvis nubrauktas. Aišku, čia reikia daug rankų darbų. Tai va, ten, kur nepatyrė nepatogumų žmonės, tai iš tiesų buvo tokio atveju. Tikrai va, būna, kadangi dažniausiai konteineriai stovi
kiemuose, ne prie pat gatvės, bet vis tiek šiek tiek įvažiavus, tai būna tokių situacijų, kai reikia išvažiuoti, ten stovi automobilis, žmonės dirba, bet tikrai komplimentai, jūsų darbuotojams jie dirba greitai ir ten be jokių kažkokių tokių uždelsimų ir nors būna to tokio gal šiek tokio pasipiktinimo, va čia užstojo, čia kaip čia reikia greitai, ar ne, bet iš tikrųjų labai, labai greitai dirba ir labai ta aplinka pasikeitė, to švaros daug daugiau ir tikrai pasiteisino ir tie konteineriai, ar ne, Jie pasiteisino, nes dabar žiūrėkite, jeigu reiktų ištemti kubinius konteinerius per tas pusnes. Taip. Būtų neįmanoma. O čia juos iškelia, ne, jeigu yra apsnigta, jeigu yra kas, jie iškeliami su gerve, su pilama, joks ten sniegas, jokia, nu, visiškai taip, taip. Kita galimybė ir pritaikyta, tai yra šiaurės miestam, kur yra šiaurės tokiam regionam, kur tu negali nuspėti, koks bus oras ir kiek kokia bus žiema. Na, metai pasibaigė, prasidės naujieji, galbūt gerbiamas Algirdas galėtų kažkokių įžvalgų, kur mes galėtume dar pasitempti ateinantiems metams, savo vis pažadų kažkokių duodam, galėtume tokią mintį turėti ateinantiems metams irgi, kur dar gyventojai, miestų gyventojai dar galėtų pasitempti ateinančiais metais, pavyzdžiui. Tai niekada matyti nebus nuo tokios idealios, perfekcionizmas irgi toks yra ir neigiamas turi savo savybės, tai aš tai sakyčiau, kad reikia mėgautis ir tvarkant atliekas. Nu, matyti tame iš tiesų tokį džiaugsmą, kad prasme ir manau, kad daugelis žmonių tą pradar jausti ir nes jeigu darom tai, ką nors gyvenime darom susiraukusiu veido, ne? Ilgai nedarysim, ne? Jo, kažkoks nu, nepasitenkinimas tuo, ko darau, tuo, ką gyvenu. Niekada nesu iš vis niekuo patenkintas ir ne vieno nėra aplinkui žmogaus, kuris mums patiktų arba iš tiesų reikia mums visiems mokytis. Išvelgti tą, nu, kad tos pastangos, aplinkos pastangos, tie žmonės, kurie mūsų paėjo, kad jie juos pamatyti, ne, jiems padėkoti. Jeigu ten mes tvarkom arba kažką atrodom mažiausius dalykus ir ten tas atliekas rūšiuojant, džiaugtis tuo, nu, šipsuotis, vaizduokite, jeigu turim ką rūšiuot, reiškia turim ką valgyti. Reiškia, turėjom ką nupirkę, reiškia, tai turėjom didelę dovaną gyvenimo ir nesam užrybį, nei socialiniam užrybį, nei kitokiam, tai tiesiog nu, šypsotis ir tokio biskį kreizo. O jeigu rimtai, tai regione dabar savaldybėse rengiami atliekų tvarkymo planai. Vėl 7 metam į priekį, ką reiktų daryti, kokios tos europinės užduotys. Iš tiesų, Europos komisija sugalvojo milžiniškas pertvarkas ir mato, kad ypač plastikų perdirbimo srities rezultatai nu, yra apgailėtini. O jo labai daug išmeta. Jo yra labai daug ir jo daugėja. Ir iš vienos pusės, kaip ir visą tą laiką, vat, kiek čia tų metų, tikslas buvo mažinti, bet viskas atvirkščiai, visi procesai atvirkščiai, viskas tik didėja. Jeigu kaip pradėjau dirbti, tai būdavo 170 tūkstančių tonų Lietuvoje pakuočių atliekų. Tai pernai buvo 410 tūkstančių. Beveik 4 kartus. Tai, nu, ne 4, bet jo, tai įsivaizduokit, nu, lyg tai deklaruojam vienus dalykus, bet procesai vyksta visai kitą pusę. Ir tai sako, kad na, iš esmės kažkokį kokybiniai pokyčiai reikalingi. Tai tiesiog gyventojams mes irgi tokia gyventojų siūlymus, ką jie galvoja, kaip jie masto, tokį indėlį, kad ta bendruomenė pradėtų dalyvauti tam atliekų plano rengime, tai vat kiti metai bus tokie planavimo. Mhm. Planavimo, galvojimo, kaip ir mes galėtume toje visoje sistemoje būti, nu, tikrai nesam paskutinė, sakyčiau, kad Alytaus regionas pagal atliekų tvarkymo programą yra lyderis Europoje. O, taip, tai yra tiesa, nes iš tiesų, jeigu
Jeigu kur nors jau šitoje sferoje apie Alytaus regioninį atliekų tvarkymo centrą, tai visi žino, o, Alytus, Alytus. Ir iš tiesų, na, išlaikyti tą lyderystę, tą naujas idėjas, naujas galimybės, iš tiesų mūsų visuomenė ir bendruomenė subrendo, iš tiesų būti tokia, na, tokiais, taip sakykim, aplinkosaugos lyderiais. Nes čia turim gamtą, ne, turim kurortus, turim nuostabę saugomas teritorijas, 20% viso regiono teritorijos, 40% miškai. Atliekų tvarkymo visa ta sistema. Alytus yra vienas iš pretendentų tapti iš vis aplinkosaugos srity lyderiu. Tai aš manau, kad na, turim džiaugtis tuo, ką esam pasiekę visi kartu ir matyti tuos rezultatus ir nemenkinti save arba nu, ne kažkaip galvoti, kad na, čia mes nieko verti, čia mes tik dzūkai. Bet ne, ieškom grybų ir daugiau nieko gyvenime negalim, pasirodo galim. Ir galim daugiau negu bet kas kitas ir daugiau negu tie pasipūtę kauniečiai ar dar kažkokios kitos bendruomenės, kurie įsivaizduoja, kad jie patys geriausi. O mes dabar matom, kad Alytaus bendruomenė yra pati geriausi. Nuostabu, tai tikrai tokia pozityvi, optimistinė nata. Tikrai gera jau ir į pabaigą baigti mūsų pokalbį. Aš prisimenu, Algirdai, kai tik taip va prasidėjo ta didžioji banga, rūšiavimas išsileido, buvo išleistos lentelės, kaip reikėtų rūšiuoti, kur ten kokią šiukšlę, į kokį konteinerį mesti. Ir klausiau, kai ar padeda, ir jūs sakėte, neapsisunkinkite, rūšiuoti neturi būti sunku, tai turi būti lengva. Ir paprastai prasite, tai aš šitą visą laiką prisimenu. Ir kai kyla klausimas, kur čia mesti, jau dabar to klausimo kaip ir nekyla. Na tai jūs, kai sakote, būtų smagu įtraukti ir visuomenę, žmonės tiesiog į patarimus, tai galvojau visai neseniai prieš kelias dienas pagalvojau, kodėl pieną perkant popierinėje pakuotėje litras pieno yra brangesnis negu plasmasinėme butelį, plastikinėme. Kodėl taip yra? Nors atrodo vis tiek tas pakuotės, nu, meti ar ne, kaip ir į tą patį, bet vis tiek, va, čia tokių nesuderinamumų yra, bet aišku, čia vėl ilga tema, tai aš gal Algirdai prašysiu jūsų pačioj pabaigoje mūsų pokalbio, gal jūs norėtumėte pasidalinti kalėdiniais, naujametiniais sveikinimais radijo klausytojams? Na, visada mes, nu, kažkokios kalėdos. Pirmiausia, tai iš tiesų ir kokią joms beprimestume savo sugalvotą prasmę, išnyksta tikroji prasmė. Ir aš atsimenu, kai Lytui buvo ten glūtė papuošta sporto, nu, simbolo. Buvo, taip, ane? Buvo. Ir buvo tuščia aikštė, nes dingo pati kalėdų prasmė. Nu, ne sportas čia, ne kažkokia naujos reikšmės, bet Kristaus gimimas. Kristaus gimimas ir matyti, jisai duoda visą tą prasmę ir visą tą tikrą džiaugsmą. Ir tą turim pripažinti, nu, nebėgti nuo to, nesigėdyti, nes priimti į save tuos tikrus dalykus ir džiaugtis tikrais dalykais, ne, tai yra, nu, didžiulis yra subrendusio žmogaus požymis. Tai tiesiog noriu visus pasveikinti su ta didžiulė švente, su tuo iš tiesų Kristaus gimimu. Ir kadangi mes esam paveikslas, tai ir mes kartu ir gimstam, ir per naują turim naujus šansus, naujas galimybės. Ir viską pradėti vėl iš pradžių, jeigu kas nepavyko, pradėkim iš pradžių. Tas, kas buvo, nepakeisim, žiūrėkim į priekį. Ir gyvenimas didžiulė dovana, tai neišvaistykim tos dovanos. Ačiū jums šiandien už pokalbį, už tokį gilų linkėjimą ir jums patiems. Jums pačiam ir kolektyvui visam linkiu tikrai puikių ateinančių metų, jaukių, šiltų, ramių kalėdų su ta dvasia, apie kurią jūs ką tik kalbėjote. Ir ačiū šiandien, kad apsilankėte. Ačiū labai. Sudie. Visi klausytojai, priminsiu, mes kalbėjome su Alytaus regiono atliekų tvarkymo centro vadovu Algirdu Reipu. Radijos stotis FM 99. Šios savaitės.